teminė laida. Kinijos įtaka Jungtinėje karalystėje parlamento komiteto ataskaita pirmoji dalis. Šios būsimos dvi trumpųjų žinių laidos skirtos Kinijos modus operandi Europoje. Jungtinės karalystės parlamento žvalgybos ir saugumo komitetas paskelbė ataskaitą apie Kinijos veiklą nukreiptą prieš Jungtinę karalystę. Nors šioje ataskaitoje daugiausia kalbama apie Didžiosios Britanijos pavyzdžius, joje yra itin daug informacijos apie bendrą Kinijos veikimą, kuris panašus ir daugelyje kitų valstybių, skaitant ir Lietuvą. Ataskaita daugiausia remiasi duomenimis surinktais vykdant tyrimą 19-21, tačiau dėl įvairių priežasčių jos rengimas užsitęsė. Ji remiasi tiek atvirais šaltiniais, tiek ir žvalgybos tarnybų ir kitų institucijų atstovų liudijimais ir slaptomis ataskaitomis. Gaila, kad